Sveiki visi, tai dabar jau pakeičiu lokaciją. Esu nebe pietų Vokietijoje, tačiau šiaurės Vokietijoje. Vėl grįžau į salą, kur praleidau praeitų metų pavasarį taip pat, prieš visas keliones. Lygiai tas pats ir šiemet. Čia toliau ruošiuosi, treniruosiuos savo ateinančiom šių metų kelionėm. Bus dviračio, bus baidarės, bus tokios galbūt šiemet ilgesnės kelionės, kurias pristatysiu vėliau, dar ne dabar. Tiesiog noriu pakomentuoti galbūt paskutinį mėnesį. Po žygio į kalnus buvau 3 dienom į Italiją slidinėt. Val Gardena, labai geras slidinėjimo kurortas, tai rekomenduoju realiai galbūt kitais metais, galbūt vėliau apsilankyti ir jums. Tai buvo super smagu, ta prasme, su Lietuva dar, kaip ir pasakyti, grupe, prisijungiau aš prie jų, tai turėjom tikrai geras 3 dienas. Taip pat apsilankiau Salzburge, Austrijoje. Tai labai šiaip patiko tas miestas, tai toks jaukus, visas tos gatvelės. Būtinai reikia paragauti Mozarto saldainių. Ir išties tada dar buvau Čekijoje važiavau pasiimti iš savo tiekėjų savo baidarės irklą. Pasiėmiau irklą, grįžau į Vokietiją ir viskas realiai. Tai tikrai buvo vėl nemažai tų darbų, filmavimo buvo mažai. Viskas yra tiesiog pasiruošime ir procese prieš visas mano šių metų kelionės. Taip pat išbandžiau laipiojimą į uolas, tai labai patiko, ketinu tą tęsti, kadangi tiek pat tie žygiai kalnus, tiek žiemą, tiek vasarą ganėtinai smarkiai susiję, tai visai buvo naudinga išsibandyti dar ir laipiojimą, tai tikrai esu patenkinta. Greitas video, tiesiog norėjau pasakyti, palinkėti jums gero pavasario, gero pasiruošimo prieš visą sezoną. Dabar būsiu saloj iki vasaros pradžios, čia treniruosios ir ruošios toliau savo kelionę. Tai praktiškai kol kas į birželio 6 numatomą Hitrą, ten dalyvausiu, tada Alfa Ranas, tada prasidės Lietuvoje testai su baidare. Liepos 1 dieną jau iškeliausiu su dviračiu į tikrai didelę ir ilgą kelionę 5000 km. Grįžus po jos iškart į didžiulę ir ilgą kelionę su baidare. Tai šių metų planai yra maždaug tokie. Tai tikiuosi viskas pavyks taip, kaip ir jau yra pasiruošta. Tai apskritai kalbant, turėjau labai aktyvius pietų Vokietijoje 4 mėnesius, kurį išnaudojau labiau sau. Kai kada filmuodavau su GoPro, kai kada ne, toksai buvo laikas naujų vietų tyrinėjimam, naujų pomėgų atradimams, galbūt taip galima būtų įvardinti. Tikrai esu patenkinta visu tuo žiemos sezonu ir ką man pavyko nuveikti. Kadangi prasidės neužilgo kelionės, tai tų video bus kasdien pilna, tai vėl grįšiu į tą rutiną, kai kasdien bus blogai, tai esu visiškai rami, bet dabar turėjau laiko tiesiog ir savo, ir ne tik visą laiką būt, kaip sakant, su kamera. Visiems labai ačiū, kad žiūrit, kad palaikot ir susitiksim kitam video. Laukiam kelionių.